Čia žinių radijas. Aktualusis interviu. Sveiki, žinių radijo klausytojai, Jonė Salygaitė su jumis. Dvi temos šiandien. Antroje dalyje pasikalbėsime, kiek tikėtini gandai, kad šį savaitgalį Bidenas gali pasitraukti iš prezidento rinkimų ir užleisti vietą kitam demokratų kandidatui. Nu, pradedam nuo techninių trikdžių. Visame pasaulyje buvo šiandien pranešama apie IT sutrikimus, sutriko oro uostų, bankų, televizijų, ligoninių, vaistinių, akcijų biržų veikla. Problema susijusi su JAV kibernetinio saugumo kompanijos CrowdStrike išleistų atnaujinimu. Įmonė skelbia, kad situacija jau sutvarkyta, bet kasgi įvyko, ką daryti tokiais atvejais ir ar įmanoma kaip nors pasiruošti ir pasirengti tam. To ir paklausime, sveikinuosi su Mariumi Parešiumi. Sveiki. Sveiki. Tai kas čia tiksliai įvyko? Na, įvyko tas, kas vyksta dažnai. Programinės įrankos atnaujinimai nėra kažkas naujo. Tai kartais ateina virusai, kartais produktai, kurie yra atnaujinami. Programuotojai palieka klaidų ir tos klaidos gali turėti labai didelį įtaką didesniam kiekiui serverių, didesniam kiekiui vartotojų visam pasaulyje. Turiu šiek tiek sustabdyti jūs, nes kažkokie techniniai trikdžiai panašu ir pačiam skambutyje yra ir kažkaip sudėtingai girdis. Programinės įrangos gamintojai palieka klaidų, o jų darbuotojai, kai kuriais atvejais, nepilnai ištestuoja programinius produktus su visai galimai. Atvejais, visos galimo vėžės atvejais, visų galimų atvejų su kita programinė įranga kaip sąveikavoje. Tai šitą situaciją Windows platformą išleistas antivirusinis produktas nebuvo pilnai ištestuotas. Tokiais atvejais rekomenduojama, kad nedėkti pačių naujausių atnaujinimų, kurie išeina per dieną arba išeina kartą į savaitę, o dėgymus daryti tik tai kartą į mėnesį ir dėkti tik tai, kas buvo prieš paskutinę versiją. Tada tu automatiškai žinai, kad viskas jau ištestuota ir tavo techninės įrangos, tavo programinės įrangos negalės turėti poveikį ne iki galo ištestos produkto kažkokiu atnaujinimu degimą. Todėl kai kurie sako, kad tam IT specialistai ne iki galo buvo pasiruošę ir ne iki galo buvo ištestavę degimus produktus. Naktį vyko atnaujinimai, buvo kas buvo, nemaža dalis pasaulyje. Toliau antrosios stovėsių serverių programinės įrangos, išmetė mėlyną ekraną, daug neveikiančių kompiuterių, daug neveikiančios įrangos oro uostas, logistikos bendrovėse, bankuose. Na, sekantį kartą bus atidėsni. Su IT specialistu Mariumi Parešiumi kalbėjomės, dėja turiu nutraukti pokalbį, nes sudėtingai girdisi, tai padarom trumpą pertrauką ir po jos sugrįšim, pasikalbėsim jau apie prezidento rinkimus, gal ryšys bus su ponu Linu Kojala geresnis. Grįžtame į eterį ir tęsime laidą su kita tema. Sklinda gandai, kad Joe Bidenas pagaliau apsisprendė trauktis iš prezidento rinkimų. Ką dar turi pasiūlyti demokratai ir ar kas nors apskritai gali mesti rimtą iššūkį Donaldui Trumpui? Apie tai ir pasikalbėsime. Aš sveikinuosi su politologu Linu Kojala. Sveiki. Sveiki. Tai panašu, kad keis Bideną demokratai. Čia toks tas gandas pasklido. Kiek mes juo galim tikėti? Kaip suprantu, būtent šį savaitgalį kažkas turėtų išaiškėti. Iš tikrųjų, spekuliacijos gausėja ir panašu, kad Bideno principinė pozicija, kad aš tikrai nesitrauksiu, yra susvyravusi, tą rodo ir demokratų lyderių vis garsesni pasakymai, kad jis turėtų trauktis ir tai, kad apskritai prezidento sveikata šiuo metu yra pašlyjusi, sergant COVID-19 virusu. Na, tas fonas tikrai nėra palankus ir tikimybė, kad prezidentas persigalvos tikrai yra. Nors, aišku, užbėgti įvykiams už akių neturėtume, kol jis oficialiai nepaskelbs, kad tikrai traukiasi iš kovos, tol jis yra prezumuojamas demokratų partijos kandidatas būsimose rinkimuose. Bet ir toliau veikiausiai visi demokratai supranta, kad vargu ar yra ką dar pasiūlyti, ar ne? Problema yra ta, kad be abejo pasitraukusio prezidentui Bidenui iš kovos nebūtų vienareikšmiškai atsakytas klausimas, kas gi jį pakeistų. Aš manau, kad aiški favoritė šitoje situacijoje būtų viceprezidentė Kamala Harris. Vis tik tai jos pozicija viceprezidentės poste ir yra
iš esmės būti ten, laukiant, jeigu atsiranda poreikis, galimybės pakeisti prezidentą. Tai šiuo atveju, jeigu kandidatas į prezidentus, kuris į rinkimų žengia ne vienas, jis žengia kartu su viceprezidente, nusprendžia trauktis, tuomet Kamala Harris atrodytų natūralus pasirinkimas. Juo labiau, kad nustumti ją nuo pjedestalo ir ieškoti kitų kandidatų, na, visą tai galėtų sukelti dar didesnę vidinę priešpriešą demokratų partijai, ypatingai galbūt juodaodžių jos rinkėjų tarpe, kurie aišku tikėtųsi, kad pirmoji moteris juodaodė viceprezidentė ir būtų ta kandidatė į prezidentus, kuri pakeistų Bideną, kad ir paskutinę akimirką. Bet Kamala Harris vėlgi irgi nėra labai populiari politikė, čia galim prisiminti visokius vox populi, kurie vyksta šalyje ir kaip patys amerikiečiai, na, tikrai didelė dalis apklaustųjų negali įvardyti, pavyzdžiui, Kamalos Harris nei pavardės, nei vardo ir pasakyti, kas yra viceprezidentas. Tai turbūt irgi signalizuoja, kad na, to populiarumo sunku sulaukti Harris būtent. Taip, Harris tikrai turi problemų su populiarumu, bet reikia turėti omeny, kad viena yra populiarumas ar nepopuliarumas, kai tenka eiti viceprezidento pareigas ir vis tiek visų dėmesys krypsta į prezidentą. Kitas dalykas yra tapti realiu kandidatu į prezidentus, pradėti rinkiminę kampaniją, pradėti interviu dalyjimą, kuris jau būtų kaip kandidatės į prezidentus, o ne kaip Bideno atstovės, galbūt ir vyktų debatai. Tad aš manau, kad ji turėtų laiko persiorientuoti ir pabandyti įtikinti rinkėjus, kad yra tinkamas pretendentė į prezidento postą. Aišku, rinkiminė kampanija nebūtų ilga, kad ir kuriuo metu ji būtų paskirta kandidate arba patvirtinta kandidate iki rinkimų bus likę vos keli mėnesiai, 14 savaičių. Tai nebus paprasta, bet kadangi šalis yra stipriai polarizuota. Donaldas Trumpas turi daug simpatikų, bet itin daug žmonių, kurie tikrai jokiais būdais už jį nebalsuotų. Matyt, kad Kamala Harris turėtų tam tikrų pliusų, kuriais tikėtųsi įtikinti elektoratą ir pakreipti tas negatyvias tendencijas kitą linkmę. Kas šalia Harris galėtų labiausiai netikėtina būtų, kad atsirastų ant bileto kaip viceprezidentas? Turbūt yra įmanomi įvairūs variantai. Yra minimi keli gubernatoriai, Shapiro, ta pati Gretchen Whitmer, pakankamai matomi politikai, kurie galbūt dar nacionaliniu mastu nėra taip pastipriai išgarsėję, bet nestokojantys ambicijų patys ateityje siekti prezidento posto. Bet matyt, tas situacijos neapibrieštumas palieka labai plačią terpę svarstyti, kągi Harris pasirinktų, jei tikrai reikėtų surasti pirmiausiai balansą partijos viduje, įtikinti pirmiausiai partijos narius, kad ji būtent yra ta kandidatė, kuri turėtų suvesti partiją į prezidento rinkimus, sutelkti šią politinę jėgą, nes vis tiek būtų rizikų, kad kiltų priešpriešos, kiltų vidinės kovos, kurios tikrai dar labiau sumažintų šios partijos galimybę sėkmingai pasirodyti rinkimuose ir jau tada išsirinkti tokį žmogų kaip palidovą ar palidovę, kuri galbūt padėtų atliepti būtent šitas problemas. Jūs jau minėjot, kad Harris nustumti visiškai nuo bileto nebūtų racionalu ir to veikiausiai demokratai nedarytų, bet buvo irgi tokių gandų pasigirdę, kad štai galbūt Bidenas kartu su Harris galėtų pasitraukti. Jų dar yra kažkiek kartai, visiškai neįtikėtina, jeigu Harris nuspręstų irgi čia savo politinę karjerą pabaigti. Neturime daug istorijoje precedentų, kai traukiasi kandidatai į prezidentus, jau tarsi dalyvavę rinkiminėje kampanijoje ir ketinę skelbti savo kandidatūrą, turbūt 7-ame dešimtmetyje turėjome Lyndoną B. Johnsoną, bet ir tai jis pasitraukė kur kas anksčiau, tai buvo pavasaris rinkiminių metų, dabar yra labai vėlyva fazė, tad turbūt yra įmanomi labai įvairūs variantai. Bet Kamala Harris niekuomet neslėpė politinių ambicijų, vėlgi ji tapo pirmąją viceprezidente moterim, juodaodė, kuri sugebėjo pasiekti labai aukštą politinę poziciją, kad ji atsisakytų galimybės atsivėrusios siekti prezidento pozicijos, labai realios galimybės, nes bet kuriuo atveju rinkimai yra ne už kalnų ir laimėti juos yra įmanoma. Man būtų šiandien sunkokai įsivaizduoti, bet be abejo, vėlgi, šeimininės veikatos ir kitokios aplinkybės, taip pat ir be abejo politinės, jos gali įvairiai pasukti šią diskusiją, bet matyt, kad Harris tikrai būtų pretendentė. Ar įmanoma per kelis mėnesius kažkokiu įspūdingu būdu pralenkti tą Donaldą Trumpą, ypatingai dabar po pasikėsinimo, kai tie reitingai dar labiau žengia į aukštumas ir dar labiau tą reitingą jisai paaugino, ar įmanoma demokratams kažkaip dar užvesti tą rinkiminę kampaniją? Manau, kad tikrai įmanoma. Vėlgi, Jungtinės valstijos yra labai stipriai polarizuotos. Daugybė žmonių balsuos už Donaldą Trumpą, daugybė žmonių balsuos už žmogų, kuris varžysis prieš Donaldą Trumpą, kad ir kas tas žmogus, kad ir koks tai kandidatas bebūtų. Ir ta kova iš tikrųjų vyksta dėl labai nedidelės elektorato dalies, tų, kurie galbūt nėra iki galo apsisprendę, tų, kurie gyvena kertinėse valstijose, kurios ir nulems prezidento rinkimų baigti, Viskonsinas, Mičiganas, dar kelios. Ir
tai nėra toks siekis, kad reikėtų susikurti rinkiminį visą paketą nuo nulio. Kamala Harris nestartuotų nuo nulio, jis startuotų kaip demokratų partijos kandidatė. Tad kelias tikrai nebūtų lengvas, Trumpas šiuo metu yra pakilime, bet matyt, demokratų partija tikėtųsi, kad pakeisdama kandidatą, pasiūsdama žinia, kad Bidenas priima tokį valstybei reikšmingą sprendimą, tarsi nustumdamas savo ambicijas į šalį ir užleisdamas vietą geriau pasirengusiems kandidatams. Bet tam tikrą prasme tai perkrautų rinkiminę kampaniją, vėl suteltų dėmesį demokratų partiją, šiek tiek pastumtų į šalį pasikesinimo aspektą ir leistų Kamalai Harris ar bet kuriam kitam kandidatui bent jau pristatyti savo viziją. Ir tai tikrai būtų visiems įdomu, ko gero demokratų partijos suvažiavimas. Rugpjūčio mėnesį, jeigu įvyktų šitas pokytis, tikrai būtų visų dėmesio centre ir ne apie Trumpą tuo metu būtų kalbama, o būtent apie demokratus. Apie Trumpą mes pakalbėkim, respublikonų kandidatas oficialus jau jis yra ir kaip tik pasakė kalbą, ta kalba labai tokia ilga ir atrodytų prasidėjusi labai energingai ir pasakojimu apie jo pasikėsinimą, na po to šiek tiek išsikvėpė ir jau girdėjom tą tokį klasikinį Trumpą. Ką jūs svarbiausiai iš tos kalbos išsinešat? Iš ties, aš manau, kad pradžioje buvo ta žinia apie vienybę, kad aš būčiau visų prezidentas, kaip sakė Donaldas Trumpas, tai nėra labai dažnas dalykas, kurį jisai paminėtų vienai ar kitaip, bet vėlesnė kalba visiškai priminė tai, ką mes esame jau nekartą girdėję jo susitikimus su rinkėjais metu. Jeigu tą antrą kalbos dalį būtume perskaitę, kaip pasakyta prieš 2-3 mėnesius kur nors Pensilvanijoje, niekas nekeltų klausimų, nes aspektai buvo visiškai tie patys. Daug kalbų apie imigraciją ir jos keliamą grėsmę, apie tai, kad siunčiami Jungtinės valstijos nusikalteliai, kad miestuose yra nesaugu, kad Bideno administracija nesuvaldo padėties, kalbama aišku ir apie sąjungininkus, turiu omeny, galbūt nesiesiogiai nebuvo paminėtas NATO, bet apskritai, kad šalis, kurios tarsi draugauja su Jungtinėmis valstijomis, realiai tik tai bando naudotis Jungtinėmis valstijomis, nekuria jokios pridėtinės vertės. Kritika elektromobiliams, visa tai tikrai yra daugybę kartų jau girdėta rinkiminėje kampanijoje ir tai turbūt rodo, kad net ir pasikėsinimas, net ir toks labai skambus, tragiškas įvykis, nes be abejo žuvo nekaltas žmogus, jisai savaime visos politikos staiga ėmė ir neperrašė ir Trumpas liko tas pats asmuo, koks ir buvo. Vengrija dar paminėta ir Orbanas paminėtas, čia turbūt toks įdomesnis momentas, kaip šitą žinutę reikėtų perskaityti? Iš ties ir pakankamai ilgas buvo paragrafas apie Viktorą Orbaną, jį laikant vienu iš ryškiausių Europos lyderių ir sakant, kad Europoje taip pat yra stiprių politikų, kurie nebijo nusižengti tai dominuojančiai politikos linijai ir priema valingus sprendimus. Ir tai yra įdomu, nes aš manau, kad reikia pastebėti, kad Donaldas Trumpas per pastaruosius kelis mėnesius susitiko ne su vienu Europos politiniu lyderiu, jisai matėsi ir su Lenkijos prezidentu Andžejumi Duda, tuo metu ir buvusiu Jungtinės karalystės valstybės sekretoriumi Cameronu, taip pat prieš vos turbūt kelias dienas su dabartiniu, atsiprašau, buvusio Jungtinės karalystės ministru pirmininku Borisu Johnsonu, bet iš visų tų susitikimų jis išskyrė būtent Orbaną. Na ir matyt, tai rodo, kad ideologiškai Orbano vykdoma politika, Orbano kritika NATO, Orbano keistoka retorika Rusijos atžvilgiu yra artimesnė Donaldo Trumpo širdžiai negu kai kurių kitų Europos lyderių, nes vėlgi retai, kada Donaldas Trumpas savo kalboje mini kitų šalių politikus, ypatingai tokių sąlyginai nedidelių valstybių, su kuriomis Jungtinių valstybių santykiai nėra kažkuo labai ypatingi, išskyrus tą ryšį, kurį šiuo atveju turi šie du politikai. Matytumėt, kad Orbanas ruošia dirbą. Čia buvo tokių pastebėjimų, kad štai jeigu Trumpas laimės ar ne, kalba vėlgi apie tą savo taikos planą ir nežinom, kaip ta taika tiesa turėtų atrodyti ir to plano jis ten iki galo taip ir neatskleidžia. Bet ruošia tarsi Orbanas, na tą dirbą jis pažinėja, dabar kalbasi tiek su Rusija, tiek su Ukraina. Matytumėt, kad tai yra daroma vos ne Donaldui Trumpui, na, kad būtų tiesiog lengviau ateiti ir po to prie derybų stalo kažkaip sodinti? Galbūt iš dalies, nežinau, ar galima tai tiesiogiai sieti, Orbanas turi aišku ir asmeninių ambicijų pasirodyti įtakingesnis, negu galbūt iš tikrųjų yra. Vargu ar jo asmenyje kas nors matytų mediatorių, jis tikrai nebūtų priimtinas Ukrainos pusėje, jis nepriimtinas ir vakarų šalims, kurios nelaiko jo atstovaujančių nei Europos Sąjungą, nei jo labiau NATO tose susitikimuose, kurios pastaruoju metu jisai turėjo su Putinu ar su kitų šalių atstovais. Tad aš manyčiau, kad tai gali būti viena ambicija, kurią Orbanas bando realizuoti. Kitas klausimas yra, kokia yra Donaldo Trumpo pozicija Ukrainos klausimu. Ir čia aš manau, kad jokio didelio grandiozinio plano
Trumpas tikrai neslėpia, šita tema yra rinkimų kontekste marginalinė ir kalboje, kurią Trumpas pasakė Respublikonų partijos suvažiavime, tai labai aiškiai matėsi, apie Ukrainą buvo praktiškai nekalbama, tik tai keli motyvai iš serijos, kad jeigu Donaldas Trumpas būtų tuo metu prezidentas, karas nebūtų kilęs, bet akivaizdu, kad tai nėra tema, kuri sutraukia labai didelį asmeninį Donaldo Trumpo dėmesį ir matyt, kad jeigu jisai būtų Amerikos valstybių prezidentas kitų metų sausio 20 dieną, jo politika Ukrainos atžvilgiu labai stipriai sąlygotų tie asmenys, kurie būtų aplinkyje ir kam jisai patikėtų šitą temą kaip pagrindinę. Pavyzdžiui, jeigu tai būtų viceprezidentas J.D. Vance'as, na, ko gero, tai keltų rimtų nuogastavimų Kijeve ir vakarų šalyse, jeigu tai būtų pasirinkti kiti asmenys, galbūt labiau tradicinio respublikoniško užsienio politikos matymo, galbūt tuomet ta perspektyva atrodytų šiek tiek kitaip. Bet tas minėjimas ir nuolatinis minėjimas Trumpo, kad prie jo štai karų jokių nebuvo ir čia visi labai taikiai gyveno, tai iš esmės turbūt bus jo, na, kaip vienas iš pagrindinių principų, vos atėjus į valdžią bandyti padaryti taip, kad, na, karas kažkokia prasme baigtųsi. Aišku, turbūt ne ukrainiečių sąskaita, kas yra liūdna, bet veikiausiai jis tai darys. Tai yra tikėtina, be abejo, tai yra labai stiprus jo rinkiminės kampanijos motyvas, sakant, kad Jungtinės valstijos buvo gerbiamos, kai aš buvau prezidentas, visi bijojo agresyvių veiksmų, nes nežinojo, kaip į tai reaguos Jungtinės valstijos, tą savo nenuspėjamumą jisai pristato kaip privalumą, kurio Biden administracija ar Obamos administracija neturėjo. Bet tikėtina, kad jisai dirbtų šitą kryptimį ir čia prasideda neaiškumas. Nes jeigu jis laikytųsi tos tezės, kurią taip pat yra kelis kartus sakęs, kad reikia siekti taikos būnant stipriu, tai galėtų reikšti ir spaudimą. Kremliui galėtų reikšti didesnę paramą Ukrainai, labai aiškiai sakant, kad Ukraina nebus palikta, kad Ukrainos pralaimėjimas ir Trumpui nebūtų palankus, nes jis atrodytų tokiu atveju silpnas, ir jisai bandytų susodinti abipusės prie derybų stalo, spausdamas galbūt ir vieną, ir kitą pusę. Ir tai savaime galbūt nebūtų pats tragiškiausias scenarijus Ukrainai. Bet kita vertus, kaip ir minėta, na, mums labai sunku nuspėti, kaipgi elgtųsi Trumpas realybėje, kokias priemonės jisai taikytų ir kaip tai sąlygotų konkrečius veiksmus Ukrainos atžvilgiu jau pirmosiomis savaitėmis. Ir čia vėlgi pasikartosiu, labai svarbu, kas bus tie žmonės, kurie jį sups, nes tikimybė, kad Trumpas labai daug dėmesio skirs Ukrainos temai, šiandien netrodo labai didelė, jisai turi tikrai kitus prioritetus, kitas temas, kuriuose jaučiasi ko gero kaip žuvis vandenyje, ir čia nacionalinio saugumo patarėjas, gynybos sekretorius, užsienio reikalų sekretorius, tas pats viceprezidentas turbūt turės pakankamai svertų suformuoti administracijos politiką. Pabaigai, kokia būtų jūsų prognozė, ar na, šį savaitgalį mes išgirsim, kad Joe Bidenas traukiasi? Aš manau, kad bręsta. Kažkoks sprendimas bręsta, matyt, kad nebūtinai gal šį savaitgalį, bet kuriuo atveju artimiausiu metu, arba Joe Bidenas dar kartelį tvirtai pakartos, kad tikrai nekeičia savo laikysenos ir sieks prezidento posto, na, jeigu taip iš tikrųjų nutiks, tuomet ta tikimybė sumažės iki beveik minimumo, liks tik taip pat partijos suvažiavimas rugpjūčio mėnesį, ko gero, kaip paskutinis šansas kažkokiam perkrovimui, bet tai jau atrodytų labai komplikuota procedūra, arba vis tik tai Bidenas prims tą sprendimą, kuris vėlgi atrodytų artėja ir tokiu atveju paliks šiek tiek partijai laiko persiorientuoti, mobilizuotis iš naujo, surasti alternatyvą ir, na, iš esmės pradėti naują rinkiminę kampaniją. Ačiū labai už skirtą laiką. Kalbėjom su politologu Linu Kojala. Aš Jonė Salygaitė su jumis atsisveikinu ir linkiu gražaus savaitgalio. Aktualusis interviu.